Gringalli, Pagluti, Baulu. Meine Danke fragt ihr mir, ihre Blink ermattet, Jerko. Metodiškai kankindavo savo gerąjį tėvelį. Žinau, žinau, ir už tai pavirto kvarkliuku. Šįsik susilauksi baubo. Oi, kas tai toks? O, tai siaubūnas ir labai skaudžiai baudžia. O, kaip? Nusibodo greitai miegot. O tai baubas parodys, iš kur kojus tiksta skaičiuoju iki trijų. Vienas. Oi. Du. Oi, oi. Trys. Gerų mūsų sitarti negali. Pu-pu-pu-pu-pu-pu. Negersiu saldainį, nei švelnų žodelį. Pu-pu-pu-pu-pu-pu. Pasaulį išgelbės ten baimė ir siaubas. Pu-pu-pu-pu-pu-pu. Aš baubas, aš baubas, aš baubas. Visi manęs klauso, visi manęs bijo. Pu-pu-pu-pu-pu-pu. Ir žmonės, ir žvėris, vaikai ir galvijai. Pu-pu-pu-pu-pu-pu. Visi tik tai drebia ir staugia ir bauja. Pu-pu-pu-pu-pu-pu. Prieš bugį, prieš bugį, prieš baubą. Tik už visų kampų, pu-pu-pu-pu. Klesti pakliuvo tačių pu, pu-pu-pu-pu. Aš pas baisiausias, aš pas žiauriausias, aš pas baugiausias iš baubų, Мама. Прикурят, патис. Будто не будто далеко, поскольку ты чекаешь. Эй! Draugas baubė, ar galiu užeiti į svečius? Europa atsirado. Dėdo būtas. Senberniu, teks patvarkyti. Baldai. Sutarkim, gyvensi pas mus. Pirmiausia, pavalgysim. Šitą aš... Šitą... Kaifas. Stop. Į ką tai panašu? Nusirenk. Persirengsim. Lyja. Lyja. Pagaliau tu sužmogėjai. Gali valgyti. Nečiapsėk. Žinai, tu visai nebaisus. Aš siaubingas. O, neskubėk. Tu špepluoji. O aš moku gydyti. Žinok, aš moku gydyti. Mačiau televizorių. Aš prijungiu elektrą, o tu kartuoji iš paskos. Sahara, karštis. Sakyk, sakyk, šviesa. Sakyk, sahara, karštis. Sakyk, šviesa. Sakyk, sahara, karštis. Sakyk, šviesa. Sakyk, sakyk, sakyk. Sakau pum, pum, pum. Ar baigsis kada nors tos patyčios?
Pabada, nesityčia kitai ir baubo. Po manęs, nors ir tvanas. Oi! Greičiau. O kurgi baubas? Štai tavo auklėjimo vaisiai. Baubai yra praeities atgyvenos ir jų iš vis nebūna. Supratai, baubų nebuvo, nėra ir nebus. Siaubinga.